Tęsime laidą Lietuva tiesiogiai ir dabar kalbuosiu su Seimo nariu, buvusiu valstiečių frakcijos nariu, Povilu Urbšiu. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Urbšiai, jūs sakote, kad ta praktika, kurią dabar naudoja Ramūnas Karbauskis, tie tokie pareiškimai, jie nenauji, jie jau išbandyti, teisingai? Tikrai taip. Ir su jūsų pagalba? Situacija buvo Seimo rinkimų metu, tai po pirmo turo, kur... Tada aritmetinė liktai nežymė daugumą turėjo konservatoriai po pirmo turo, bet antram turė daugiausia buvo išeita kartu su konservatorių kandidatais ir iš valstiečių sąrašo kandidatai. Tuo metu pasiūliau vis dėlto rinkėjams pasiūsti labai aiškią subtilią žinutę. Jeigu jie balsuos už konservatorių kandidatus, tai tada laimės konservatoriai ir jie turės finansų ministrą Andrių Kubilių. Tačiau jūs sugalvojot tą... gazdinimo taktiką. Nes man atrodo, kad visi antram turi jau per ilgai aiškinti, kurie šie geras. Man atrodo, Andrius Kubilis tada buvo labai iškalbingas. Argumentas tiems žmonėms, kurie galėtų apsispręsti, ar dalyvauti rinkimus, ar nedalyvauti, ir už ką balsuoti. Dabar, ką aš stebiu, Ramūnas Karbauskis naudoja tą patį, bet jis tą dalyką daro labai primityviai. Su tokiais gazdinimais. Nes yra vienas dalykas tai, kai tu neturi politinės daugumos, neturi tos atsakomybės už valstybės likimą kalbėti taip, kad, žinote, jeigu balsuosite už tą, turėsite tą vyriausybę. Bet net ir tuo atveju Seimo rinkimų metu mes nesakėme, kad mes trauksimės nuo politinės atsakomybės, kad ir laimėtų, jeigu konservatoriai, kad mes bėgtume į krūmus. Dabar ką daro Karbauskis? Jisai liktai naudoja tą patį, bet jisai suprimityvina tą žinutę iki tokio lygio, kad jeigu nemes, tai niekas. Bet mano giliu įsitikinimu, tai yra blefavimas. Ar tikrai? Tai dabar ne tik Karbauskis ir Saulius Skvernelis irgi su labai konkrečiais pareiškimais taip, bet, išeina į viešumą. Bet kaip, įsiklausykime jų retoriką. Prieš keletą dienų Karbauskis, aiškiai pasakė, neišrinks mūsų prezidento, pralaimėsime Europarlamento rinkimus, mes pasitrauksime iš valdančiosios daugumos, nes mes ne dėl valdžios esame atėję. Dabar, ką mes girdime? Mes girdime, ką tai reiškia pralaimėjimas. Pralaimėjimas gali būti tuo atveju, jeigu nebus išrinktas Skvernelis į antrą turą. Tai, jeigu jisai nepateks į antrą turą. Tai šiuo atveju jau šiek tiek skiriasi ta retorika. O dėl Europarlamento tai iš vis yra pasakyta, jeigu bus daugiau išrinkta. Ką reiškia daugiau? Dabar valstiečiai turi vieną gerbiamą parlamentarą Ropį, tai jeigu bus du išrinkti iš valstiečių sąrašo, tai gal tai irgi galima traktuoti kaip laimėjimas ir manau, kad taip ir bus pasakyta. Ar gali suveikti tokią taktiką jūsų manimu? Mano giliu įsitikinimu tai, kad jeigu yra tokiu būdu primityvinama politika, tai neišvengiamai primityvinamas pats rinkėjas valstiečių. Aiškiai yra parodoma, kad tai yra tas rinkėjas, kuris vadovaujas tik socialiniam emocijom, kuri būtinai reikia gazdinti, kad jis susitelktų ir motivuotų ateitų balsuoti. Tai, bet mobilizuoja savo rinkėją? Sakykime, mobilizuoja, bet tokiu būdu, sakau, jisai pažemina tą mąstantį rinkėją. Nes jisai kaip tik atvirkščiai gali palaukit, aš nesu kaip socialinis gyvūnas, kurį va taip reikia motivuoti. Aš esu mąstantį būtybę. Bet, man atrodo, Karbauskis nejučiom daro meškos paslaugą pat savo ir Skvernelį. Nes jis neįvertina, kiek jisai tokia retorika mobilizuos būtent oponentų elektoratą. Tai būtų pačių konservatorių, sakykime. Būtent jis jiems suteikia šansą. Jis aiškiai siunčia žinutį. Nes jie žinutį. Pikti greičiausiai. Jo, nes jis pasako, jeigu jūs nebalsuosite prieš mus, mes liksime valdžioje. Jeigu jūs balsuosite prieš mus, mes tikrai sakome, pasitrauksime ir duodame žodį. Tai be abejo, dabar tas kitas elektoratas, tos kitos politinės jėgos, jos mobilizuojasi, nes netikėtai Ramūnas Karbauskis jiems suteikia šansą. Pone Rupšy, jūs sakote, kad neaišku, aišku, kaip čia įvyks viskas po rinkimų, turbūt bus aiškiau, bet bent jau dviems žmonėms iš valstiečių frakcijos, tai greičiausiai kortos nesukris, bet kokiu atveju. Ir jūs turite omeny poną Pranckietį ir ponę Baškienę, ar ne, kurie yra tokia savotiška opozicija Ramūnui Karbauskiui.
Taip, mano giliai įsitikinimu, tai, ką kalba Ramūnas Karbauskis dėl pasitraukimo iš valdančiosios, tai daugiau primena politinį blefą, bet tikrai gali būti tai, kad tie žmonės, kurie ne kartą parodė, kad jie turi savo nuomonę ir kitokią nuomonę negu Ramūnas Karbauskis, su jais gali būti susidorota. Kad ir dabar tiek Seimo pirmininkose, tiek Seimo pirmininko pirmo pavaduotoje, abudu, kurie yra deleguoti valstiečių frakcijos į tos aukštus postus, jie kritiškai vertino Karbauskio pareiškimus dėl atsistatydinimo, ignoruojant politinę atsakomybę. Ramūnas Karbauskis juos įvardino savanaudžiais, kurie nenori atsistatydinti savo užimamų postų, nenori trauktis iš valdančiosios, todėl kad jie neva yra įsikabinę kėdės. Tai logiška yra tame, kad po rinkimų, kaip jie besibaigtų, man atrodo, mažų mažiausiai turėtų būti daromi bandymai patraukti Viktorą Pranckietį. Akivaizdu tai, kad Ramūnas Karbauskis negali atleisti Seimo pirmininkui už tą frazę, kurią jisai pasakė garsaus mitingo metu prie Seimo, kad jiem gėda yra dėl Gretos Kildišinės. Ir nuo tos dienos mes aiškiai matome, kaip metodiškai Ramūnas Karbauskis formuoja neigiamą įvaizdį Seimo pirmininko ir nikarto jisai nepasisako pozityviai apie jį atvirkščiai, jis visada žemino jo autoritetą. Ir dabar, būtent kai jisai galėjo tiesiog patylėti ir leisti pačiai frakcijai priimti sprendimą, bet jisai paskubėjo pasakyti, kad Pranckietis toks savanaudis, kuris dėl savo savanaudiškų tikslų galvoja tik tai apie kėdę. Logiška yra tai, kad po Seimo rinkimų bus labai gera proga Ramūnui Karbauskiui vis dėlto suvesti sąskaitą su Viktoriu Pranckiečiu ir jį patraukti iš užimamų pareigų. Aš kažkodėl tai šito nebejoju. Ar gali būti, kad Viktoras Pranckietis ir Rima Baškienė yra tie du susilaikę frakcijoje šiandieną nebalsavę už Karbauskio pasiūlymą? Nežinote, jūs neteko Man atrodo, kad tikrai Ramūnas Karbauskis, kai viešai juos apkaltino, kad jie vadovavo savo naudiškais motyvais prieštaraudami jam, tai jie galėjo vis dėlto išreikšti tarsi palaikymą Ramūno Karbauskio nuomonė, nes vienai par kitaip jie turėdami kitą nuomonę tarsi patvirtinu, kad jiems labiau rūpi postas, bet man susidaro įsivaizdį tikrai tai ne tie žmonės yra. Tai galėjo būti kiti frakcijos nariai, kurie galėjo balsuoti susilaikydami. Bet jeigu kalbame apie tai, kad nei Rima Baškienė, nei Viktoras Pranckietis, jie nebuvo pasiūlyti į jokius vadovavimus postus pačioje partijoje. Karbauskis nieko nekalba apie tai, ar jie iš viso bus tinkami kandidatai nuo valstiečių balotiruotis tose apygardose, kur galėjo būti išrinkti. Tai visi tie dalykai rodo, kad Ramūnas Karbauskis padarys viską, kad su tais nepaklusniaisiais, kurie turi savo nuomonę, būtų aiškiai pasakyta kitiems, kad kitos nuomonės negali būti ir tie žmonės politinės ateities, manau, valstiečių frakcijoje ir partijoje gali nebeturėti. Tai aš dėkoju Jums už pokalbį. Ačiū Jums labai. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.